Pro Pilies gatvę Vilniuje kasdien praeina tūkstančiai žmonių. Visgi reikia labai gerai įsižiūrėti, kad ties 6 namu pastebėtum įsikūrusi blusų turgų 6 blusos. Šios vietos įkūrėjas – architektūros studijų absolventas Ansis Burkė. Užsiimti su profesija nesusijusia veikla Ansis pradėjo kilus finansiniai krizei. Prasidėjo viskas irgi nuo blusturgių ir pradėjau gaminti tokius rankdarbius. Gal matėte, ten su stikliukais tokie buvo animacinių herojų, žodžiu, personažai. Kažkiek į galerijas neždavau. Ir kažkaip tėvas, prisimenu, davė ten savo fotoaparatų kolekciją ir aš pabandžiau juos parduoti. Prekiauti sendaikčiais kasdien, nuolatinėje vietoje daug išlaidų reikalaujantis darbas. Visgi toks prekybos būdas patogesnis lankytojams. Senovinius daiktus prekybai Ansis randa įvairiose vietose, kitose blusturgiuose, internete. Į blusų turgą užėję žmonės domisi daiktų istorijomis, tad Tansio laimikiai atlieka ne tik prekės, bet ir edukacinę funkciją. Gal 80% yra smalsuolių. Galbūt reikėtų iš tikrųjų daryti kaip pusiau muziejų, tokį, nes čia irgi parašyta muziejus parduotuvė. Lankytojams įdomu pamatyti, kuo žmonės gyveno anksčiau, kokiamis priemonėmis filmuodavo ir fotografuodavo, kokius laikrodžius ir aksesuarus nešiodavo. Ta masinė gamyba ir kokybė ne visada tenkina iš tikrųjų, tas vartotojiškumas toksai perdėtas. Tada vis tiek tie daiktai padaryti daugiau su meile ir jie turi tą išliekamąją vertę. Senovinė knyga apie olimpinės žaidynes, antikvariniai auksiniai šaukšteliai, juostinis fotoaparatas. Tai tik dalis gėrybių, kurias radome blusturgyje. Daugelio daiktų kaina didelė, tačiau dėl vienetinio, prisiminimus keliančio daikto kai kurie pasiryžę mokėti ir daugiau kaip 100 eurų. Pagrindinė blusturgio taisyklė – kas greitesnis, tas gudresnis. Tad ilgi svarstymai didina tikimybę, kad daiktą nusipirks kas nors kitas. Tai minučių reikalas, tu tuo metu praėjai, pamatėjai, nupirkai, kitas žmogus atrodo buvo tam blusturgiai, klausiu jo, ar matei tą daiktą, ne, nemačiau. Viskas priklauso, kas nuo kur pradėjo eiti, kas pastebėjo ir kas galbūt impulsyviai nupirko, nes tik gali kažkiek sudelsti ir to daikto gali nebebūti.